Apmaudu, vyrai kovėsi, taip būtume laimėję, norėčiau girti, viskas kovėsi, bet pabaigoje paprasčiausiai pritrūkom jėgų ir nebebuvo nei šviežumo, nei to paties proto nebeužteko sužaist protingiau, taip kad pralaimėjom. Nutrūko 7 pergalių serija iš eilės, kaip jūs galvojat, čia tos 7 pergalės atsitiktinumas buvo, ar kaip čia? Gyvenimas parodys. Aš nemanau, mes kažkaip stabilizavomės, nebebuvo traumų, visi sugrįžo žmonės ir normaliai dirbom, normaliai žaidėm. Varžovai šiandieną atrodė labiau susikaupę, labiau supykę po to, kai 2 kartus šiemet juos nugalėjot. Ne, kiekvieną žmogų liečia, jeigu jis yra vyras, ambicijos visą laiką paliečiamas, kaip kiek galima jiems pralaimėti, kas čia dabar yra Utena. Bet vyrai šauniai dirbo ir netoli buvo 3 pergalės. Bet pralaimėjome stipresniai komandai, šiandien šių žaidėjo geriau. Corey Fisheris rungtynių pabaigoje pelnė 11 taškų iš eilės, ar jis buvo vienas pagrindinių? Taip. Taip ir aš nesakyčiau, kad kažkokį tai derinį dar kažką padarė. Čia rodo, kad užtvara bus į kitą pusę žingsnelis, šoko ir meto. 2-3 taškus iš eilės įmetė. Mes pirmavom 6 taškus, tokio, sakysim, netikėta arba labai pasitikinčio žmogaus metimai. Tai reikia mokytis, kad negalima leisti ir tokių metimų. Mes ten nebuvo nei iš derinio, nei iš ko. Jis paprasčiausiai sužaidė ir įmetė. Rungtynių pabaiga, koks planuotas buvo derinys, kai Svirtavičių išvedėte į šoną ir gavo bloką, tai viskas... Mes norėjom arba Vytas Šulskis, arba Gytis, kad išmestų krepšį ir viskas lyg tai buvo gerai. Reikėjo gal šalčiau, ramiau, nes jau ore kabojo žmogus, būtų pašokdinės, užgriuvę dar kažkas 3 baudas, eini susimėti ir viskas. Nu, žaidė taip, kaip leidžia tuo metu jėgos ir... Reikia suprasti ir galvą.